Jauni žmonės dažnai prašo kremuko nuo spuogų, o dar dažniau jų mamos prašo kremuko nuo spuogų. Tai gerai, kad viskas būtų taip paprasta. Na, egzistuoja tie kremukai nuo spuogų, bet jie yra tik pusė istorijos. Vat aš irgi čia turiu natūralų kremuką nuo spuogų ir kitokių problemų su arbatmedžiu, kuris sutraukia, ramina ir veikia prieš uždegimiškai ir prieš grybelį. Taip mes galim tvarkyti su vienu kitu spuogu ar kokiu nudegimu ar įkandimu. Jeigu oda yra linkusi į aknę, ją reikia tvarkingai prižiūrėti ir čia ne kremas yra svarbiausias. Apskritai veido priežiūrai ne kremas yra svarbiausias. Daug svarbesnis yra prausiklis ir tonikas. Tai riebiai odai tai visų esminis dalykas. Reikia turėti prausiklį, kuris gerai ir giliai plauna, tai yra iš pašalina užsikimšimus iš odos porų, bet jos nesudirgina. Kokia yra pagrindinė klaida prižiūrint riebią odą, kad tuos spuogelius stengiamės dezinfekuoti gerai ir taip pačią odą pažeidžiam. Ir kai oda yra pažeista ir išsausinta, ypač išsausinta stipriais spiritiniais ir kitokio veikimo preparatais, kad paskui jinai pati nebesusibalansuoja ir nebedirba. Ir šalia to, kad oda yra riebi ir yra spuogai, dar atsiranda šerpetojimas, niežėjimas ir labai negražus vaizdas. Tai reikėtų pasirinkti tinkamą prausiklį ir toniką. Iš natūralios kosmetikos turiu du variantus. Vienas gal labiau tradicinis, čia yra obrį gamintojo su gluosnio žievės salicilo rūgštim. Tas salicilo rūgštis mums žinoma dalykas, bet jinai išgauti iš gluosnio žievės. Ir jeigu mes naudosime prausiklį, toniką ir kremą, tai bus visas kompleksas, bet aš sakyčiau, čia jau labai riebiai odai. Mano oda linkusi sausumą, tai aš nusiprausiau su šituo prausikliu. Labai smagus švaros pojūtis, bet galvo ačiū ir užsitepiau riebaus kremo sausai odai. Nes čia labai tokia jau odai, kur reikia visų trijų priemonių. Jeigu oda nėra tokia jau riebi, tai mes pavyzdžiui prausiklį naudojam riebiai odai, o toniką imam kokį nors, vat, universalų, pavyzdžiui, su moliu. Molis šiaip yra gerai naudoti, jeigu yra polinkis į aknę. Ir kremą galim ir gimti mišriai odai priklausomai, kokia tai yra problema, bet svarbu, kad tas praustume du kartus per dieną, tonizuotume du kartus per dieną, o kremo galima ir vieną kartą. Kita priemonė, kuri yra labai svarbi su akne tvarkantis, yra kaukės. Kaukių pačių įvairiausių, šiuo atveju reikėtų tos, kurios drėkina, bet nemaitina. Ir pati turbūt rimčiausia, ant jos ir užrašyta, kad aknė yra miltukai, čia yra molis. Įsiberia miltukų labai nedaug. Šito pakelio, nežinau, čia visam universitetui turbūt užtektų ir visai gimnazijai. Va, miltukai plon, molis smulkus yra. Ir tą lašiuką vandens išmaišom ir užtepam ant tos vietos, kad ir ant vieno spuogo, ir palaukiam, kol išdžiūsta. Jeigu oda sausa ir yra spuogai, tai reikia neperčiovinti. Jeigu oda riebi, tai nieko neatsitiks, jinai paskui nutrupa. Kai tas molis nutrupa, mes nuplaunam. Jaučiam, kaip sutraukia ir ne tik ant veido, pavyzdžiui, ant kūno patogu tepti. Ir gali būti visai nebūtinai tos priemonės su kažkokiu sausinančiu ar su kažkokia rūgštimi. Vat pavyzdžiui, Demeter Martina Gebhardt linija yra šalavijo linija riebiai odai ir pats kremas ir prausiklis yra kreminiai, jie atrodo gana riebus. Ir tokiu būdu subalansuojama oda, riebalų išsiskyrimas ir turėkime omeny, kad riebalai tirpdo riebalus. Taip, su tokiu gana riebiu atrodytų kremu mes galim labai švelniai
išvalyti poras ir per kurį laiką atstatyti riebalų išsiskyrimo pusiausvyrą.